Sveiki, jūsų dėmesį Marijampolės žinios. Pradžioje apie naujienas trumpai. Sasnavoje iškilo skulptūra kraštiečiui kovo 11-osios akto signatarui Gediminui Ilgūnui. Marijampolėje dar daugiau rekonstruotų gatvių. Vėl sugrįžta bendruomenių iniciatyvų konkursas Kurk Marijampolei. Marijampolėje pradėjo veikti žaliosios politikos formavimo darbo grupė. Vakar Sasnavoje iškilo skulptūra kraštiečiui kovo 11-osios akto signatarui Gediminui Ilgūnui. Darbe atspindėti Gedimino Ilgūno tėviškės ąžuolai, saulutė, kurią rašytojui padovanojo tėvas Stanislovas ir 16 knygų. Skulptūrinę kompoziciją iš ąžuolo sukūrė medžio drožėjas iš Alytaus Artūras Zienka. Sasnava įamžino savo žymaus kraštiečio Gedimino Ilgūno atminimą. Seniūnijos iniciatyva miestelio centre iškilo skulptūrą rašytojui, keliautojui, kovo 11-osios akto signatarui atminti. Iš Kantališkių kaimo kilęs Gediminas Ilgūnas yra išleidęs 16 knygų, dvi iš jų apie Sasnavą. 1995 prie Sasnaus ir Šešupės. Ir švenčiant Sasnavos vardo paminėjimo 230-asis metinės, išleido knygą Sasnava, kraštas ir žmonės. Ir kaip šiandien atsimenu, kaip jis atvyko į iškilmes, kiek buvo džiaugsmo jo akyse ir ta knyga rankose, tai iš tiesų nudžiugino, kurią nuolat skaitom ir semiamės tos istorinės atminties. Jis ir archyvuose dirbo, tai šie metai archyvų metais paskelbti, tai kartu tęsiant tą istorinę atmintį, norėjom šį žmogų įamžinti. Jis asnaviečiams iš tiesų labai brangus, prisiminimai likę iš jo nuo širdaus bendravimo, dalyvavimo, tiek mūsų kuriant herbą Sasnavos miestelių, tiek įvairiuose renginiuose labai daug atvykdavo, palikęs ir knygų Sasnavos bibliotekai, Sasnavos mokyklos bibliotekai, iš tiesų ir tie nuoširdūs bendravimai. Skulptūrinę kompoziciją iš ąžuolo sukūrė skulptorius iš Alytaus Artūras Zienka. Darbe atspindėti Gedimino Ilgūno tėviškės ąžuolai, saulutė, kurią rašytojui padovanojo tėvas Stanislovas ir 16 knygų. Pažymėt, kad va, toks buvo tikras lietuviškas inteligentas, rašytojas, keliautojas, tai į tą kūrinį turi sudėti taip, kad lyg ir viskas būtų aišku, ne? Bet kad ne tik aš suprasčiau, ne tik dar seniūnija ar ten kažkas, bet kad ir vaikai, žinai, iš tikrųjų va, tą tokį pajaustų, kad, nu, kad lyg ta tėviškė, žinai, lyg tėviškiai sėdintis bus Ilgūna, žinai, nebus to Ilgūno, Ilgūno gal čia dvasia sėdės. Tai buvo tokis iššūkis, nes darbas irgi gana didelis, ir tą sudėliot kompoziciją pačią, kad, nu, vat, kaip sakau, tą apibrėžimą, kad čia Gediminui Ilgūnui, žinai, tai tiesiog sudėjom tuos pagrindinius akcentus, tai du žuolai tėviškės lygtai taloje, 16 knygų, ir bus saulutė, kurį Gediminui Ilgūnui padovanojo tėvas Stanislovas amžinatilsį. Tai padarėm kopiją, kuri yra Vilniuje ant kapo jo, tai kopija stovės čia. Reikalavo daug iššūkių, mane čia skubino labai, kad greitai tu čia, nu va, neteina mūsų ar ne. Bet, nu, po biškutį susidėliojau taškus anį ir, nu, gavosi, kad gavosi, o rezultatą apibendrin žmonės. Skulptūrai sodrumo ir solidumo suteikia ąžuolo tonavimas ugnimi. Vis tiek medis jisai pagelsta, parunda, papilkėja, o čia yra su ugnim padeginta tiesiog, išgauta spalva ir aišku jis ir impregnantas kartu skaitos ir va, tas tokis, kad
tas seno ąžuolo, žinai, nes tie žuolai tai iš tikrųjų seni, tai nu, vat, taip norėjau užgauti. Seniūnė džiaugiasi, kad ilgai gvildenta skulptūros idėja buvo įgyvendinta ir primins iš čia kilusį garsų kraštietį. Apie šios skulptūros idėją ilgai galvojom, tarėmės, ypatingai daug talkino Sasnavos buvusi mokytoja Roma Karčiauskienį, mūsų bibliotekininkė taip pat. Ką galėtume, kaip galėtume atspindėti, kaip skulptūra, ką galėtų atvaizduoti. Tikiuosi, kad ši skulptūra, kadangi šios erdvės labai ypač pandemijos metu tapo populiarios organizuojant renginius moksleiviam čia vietoj bibliotekininkės, tai manau, kad tikrai dar pasitarnaus ir paskatins jaunimą domėtis jo kūrybą. Marijampolėje tęsiasi gatvių remonto darbai, dvi gatvės rekonstruotos Tarpučių mikrorajone Romuvos ir Aistmarių. Čia nutiesta beveik pusė kilometro asfalto dangos. Po kapitalinių gatvių remonto taip pat pasirūpinta ir lietaus vandens nuotekų sistema, patogios nuovažos padarytos į jau esamus klipus. Taip pat beveik 250 metrų naujo asfalto buvusią žvyro dangą pakeitė ir Vygrių gatvėje. Čia taip pat buvo pasirūpinta ir lietaus vandens nuvedimu ir pralaidomis. Visų trijų minėtų gatvių kapitalinio remonto darbai buvo įtraukti į vietinės reikšmės kelių įrengimo, rekonstravimo ar remonto darbų numatomo 2020-2022 metais programą. Šiais metais pirmą kartą Marijampolėje startavęs bendruomenių iniciatyvų konkursas Kurk Marijampolėj sugrįžta atnaujintas. Siekiant palengvinti iniciatyvų įgyvendinimą, savivaldybės taryba pritarė projektų idėjų atrankos ir finansavimo tvarkos aprašo pakeitimams. Pagal jį sumažėjo minimalus privalomų balsų skaičius, padidėjo mažos apimties projektų vertė, gali būti teikiamos ankstesnės paraiškos. Naujas konkurso Kurk Marijampolė kvietimas bus skelbiamas gruodžio pradžioje. Šiemet pirmą kartą marijampoliečiai patys galėjo siūlyti idėjas ir spręsti, kokių iniciatyvų reikia, kad Marijampolė taptų dar gražesnė ir patrauklesnė. Tam buvo numatytos lėšos dalyvaujamajame biudžete. Pavasarį startavęs, tačiau reikiamo kiekio balsų nesurinkęs bendruomeninių iniciatyvų konkursas Kurk Marijampolė sugrįžta atnaujintas, kad gyventojams būtų dar paprasčiau įgyvendinti pasiūlytas idėjas. Esminiai pakeitimai buvo dėl mažos vertės projektų padidinimo, nes matom šalyje didėjančią infliaciją, kyla kainos, tai padidinom mažos vertės projektus nuo 20 iki 25 tūkstančių. Ir kitas pakeitimas esminis palengvinantis žmonėm galimybę gauti lėšas, kad nereikės tiek pritarimo balsų, kiek buvo iki šiol, tai juos sumažinome per pus. Tai dabar mažos vertės projektam užteks 100 gyventojų pritarimo balsų, o dalies vertės projektams reikės 200 pritarimo balsų. Balsuoti už patikusius projektus bus galima keliais būdais. Prisijungus per elektroninius valdžios vartus, Marijampolės savivaldybėje užpildžius balsavimo kortelę ir įmetus ją į balsadėžę. Planuojam išplėsti seniūnijose, kad žmonėm, kurie gal nesinaudoja elektroninių balsavimų, kuriem gal sudėtinga atvykti į savivaldybę, tai darysim, kad būtų pasiekiama ir seniūnijose. Dalyvaujamojo biudžeto įgyvendinimo programai šių metų savivaldybės biudžete buvo numatyta paskirstyti 100 tūkstančių eurų. Čia buvo toksai LVŽS frakcijos siūlymas įgyvendinti Marijampolėje šią priemonę, pagal kurią gyventojai gali patys įsitraukti į viešos erdvės pritaikymą, pagerinimą gyventojams. Gali gyventojai teikti savo idėjas, kažkokias, kokių gal savivaldybės administracijoje mes patys gal kitą kartą neižvelgiam, nematom ir panašiai kažkokių originalių būna siūlymų, tai gyventojai gali patys įsitraukti, patys nuspręsti, kokią idėją jie norės palaikyti ir ką norės padaryti. Naujas konkurso Kurk Marijampolė kvietimas bus skelbiamas gruodžio pirmą dieną, todėl marijampoliečiai jau kviečiami gvildenti idėjas ir rengti pasiūlymus.
Biudžetas bus tvirtinamas sausio mėnesį, planuojam, tai planuojam nusimatyti 150 tūkstančių. Gali taikyti taip pat tas pačias idėjas, kurias jau buvo siūlę čia vasarą, kada buvo skelbta, tai tos idėjos visos irgi tinkamos, ten gal žmonės per tą laiką kažką gal pakoreguos ar kitaip gal numatys, tai galima ir tas pačias idėjas teikti, naujas, kaip pagerinti viešą infrastruktūrą, erdves. Ir parkų kažkoksai platesnis įveiklinimas, ar ten žaidimo aikštelių, vaikų aikštelių, ar kažkokų užsiėmimų muzikos alėja, čia ką pavyzdys buvo siūlymas, ar ten paplūdimio kažkoks įrengimas, kažkoks gali būti ir skulptūra, ar paminklas, nu, čia kiek fantazija leidžia. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 59 nauji koronaviruso atvejai. 23 Marijampolės savivaldybėje, 11 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 9 Šakių rajono savivaldybėje, po 8 Vilkaviškio rajono ir Kalvarijos savivaldybėse. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1155. Iš viso paskiepyta daugiau nei 62,5% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 56,5%, sustiprinančia doze daugiau nei 3,5% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 76 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gauti 67 atsakymai, 7 iš jų teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 6 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 57 pacientai, 53 iš jų reikalinga deguonies terapija. Per parą 3 pacientai mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 5 pacientai. Pradėjusi veikti žaliosios politikos formavimo grupė, Marijampolė sieks padaryti žaliuoju miestu. Planuojamos įvairios veiklos ir darbai, įtraukiant gyventojus į aplinkos auginį švietimą, žaliosios miesto infrastruktūros kūrimą ir plėtrą, skatinant išteklių ir energetinių resursų taupimą, draugiškumą aplinkai. Marijampolės savivaldybėje planuojant vis daugiau dėmesio skirti žaliajam kursui, aplinkosaugai, žaliosios politikos įgyvendinimui, buvo įkurta ir veikla jau pradėjo žaliosios politikos formavimo darbo grupė. Aplinkos apsauga, užterštumas, ekologija iš tikrųjų šiai dienai viena iš aktualiausių temų ne tik tai Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Matom įvairius aplinkos apsaugos forumus, klimato su kaita susijusias diskusijas ir natūralu, kad niekur nepabėgsim, tai liečia ir mus visus. Todėl nusprendėme sudaryti tokią grupę, kad kuri galėtų formuoti žaliąją politiką Marijampolės mieste. Darbo grupė šiuo metu sudaro 11 įvairių sričių specialistų, visuomeninės veiklos, verslo, švietimo ir kitų sričių. Aplinkosauga arba tas žalias gyvenimo būdas, žalesis kursas, na tai nėra tik automobilis, medis, kaip mums ar miškas, kaip mums įprasta matyti, tai iš tikrųjų prasiskverbia daug giliau į kiekvieną iš mūsų gyvenimų sričių, pirmiausia švietimas, kultūra, ekonomika, viskas, ką mes bedarytume, iš tikrųjų susiveda į tą žalę, į tą aplinkos apsaugą žalę į kursą. Darbo grupė jau buvo susirinkusi į pirmąjį posėdį, kuriame aptarta situacija, diskutuota apie išsikeltus tikslus, uždavinius ir įgyvendinimo priemones. Savivalda labai įtakojama tos didžiosios, sakykime, politikos, tai didelių kažkokių darbų mes neplanuojam, planuojam tokiom mažom, elementariom, švelniom, minkštosiom priemonėms paskatinti žmonės gyventi truputį tvarkingiau, atkreipti dėmesį į mūsų pančią aplinką, pakeisti požiūrį. Orientuotis anot pašnekovo pirmiausia reikia ne į nurodymus, draudimus ar baudimus, o pradėti nuo švietimo. Kokia mūsų nuomonė susiformuoja beaugant, besimokant, begyvenant, tai iš tikrųjų toks požiūris ir yra ir jį pakeisti labai sunku. Todėl mes nusprendėme didžiausią ir pagrindinį dėmesį skirti jaunimo švietimui, neformaliam ugdymui ir neformalaus ugdymo pagalba pasiekti visas įmanomas gyventojų grupės. Tas pagrindinis tikslas ir yra, kad įtraukti gyventojus, kuo didesnė gyventojų grupė į aplinkos auginę veiklą, atkreipti dėmesį ir pakviesti prisidėti kartu, puoselėti ir kurti tą aplinką, kuri mus supa.
Tvarumo ir aplinkosauginių standartų laikymosi pavyzdį visuomeniai rodo ir toliau taip darys ir pati savivaldybė. Norime sumažinti naudojamo popieriaus kiekį savivaldybės įstaigose. Norime naudoti maksimaliai, kiek įmanoma, švarius atsinaujančius energijos šaltinius ir visus kitus dalykus, kas tik tai nuo mūsų priklauso ir ką galime šiai dienai padaryti. Kad galėtume gyventi švariai ir tvarkingai, turime turėti tam sąlygas. Tai būtina kurti infrastruktūrą, būtina puoselėti viską, plėtoti, iš tikrųjų ir turėti sistemą, kuris skatintų naudotis. Tai ne kiekvienas mes iš tikrųjų galime ten įsigyti tą švarų automobilį ar pasistatyti saulės elektrinę be pagalbos, be sistemingos pagalbos, tas yra neįmanoma. Tai iš tikrųjų ta veikla, ką dabar darome, statome saulės elektrinės ant mokyklų, ant visų įstaigų, kur tik tai įmanoma. Bet naujiname gatvių lietuvių švietimą, parkų, dviračių takai, viskas, visa darbotvarkė yra, kaip sakyt, bus tęsiama ir toliau. Grupės planuose ir konkretūs pasiūlymai, kaip visi gyventojai galėtų prisidėti ir įsitraukti į žaliojo miesto strategijos įgyvendinimą, žaliosios miesto infrastruktūros kūrimą ir plėtimą, išteklių ir energetinių resursų taupymą. Skatinsime rūšiuoti atliekas ne tik namuose, bet ir viešosiose erdvėse, įrengdami rūšiavimo atliekų konteinerius, labiausiai lankomose vietose miestiečių. Taip pat verslą skatinsime būti žalesniem, tai numatome suteikti ženklelį atsakingam ir ekologiškam verslui, kad žmonės rinkdamiesi paslaugas, prekes, eidami į kavinę, galėtų atsirinkti, kuris yra atsakingas verslas, kuris tausoja mūsų aplinką ir kuris nelabai. Tai paskatins keisis tiek patį verslą, tiek gyventojus pasirinkti tam tikras paslaugas. Taip pat gyventojus planuojame pakviesti, sukurti programą ir pakviesti gyventojus dalyvauti įvairiuose talkose, akcijose, medžių sodinime, lapų grebojime ir panašiai. O kiekvienas dalyvis už tai galėtų gauti viešojo transporto bilietėlį, kino teatro bilietą ar nemokamą kavą vienoje iš miesto kavinių. Tikimasi, kad šios ir kitos esamos ir būsimos priemonės padės įgyvendinti tikslą Marijampolei tapti žaliuoju miestu. Štai tiek naujienų paruošėme šiandien. Po žinių žiūrėkite sporto įvykių apžvalgą ir informaciją apie orus. Iki rytojaus. Ispanijoje vykusiame jubiliejiniame 75-ajame kultūrizmo ir fitneso pasaulio čempionate varžėsi per 1500 sportininkų iš daugiau nei 100 šalių. Lietuvos rinktinės vyriausiųjų trenerių buvo Marijampolės klubo Tauras vyriausiasis treneris Rinaldas Česnaitis, o rinktinę sudarė beveik 30 sportininkų, iš kurių 9 klubo Tauras sportininkai iškovoja 2 bronzos medalius. Geriausiai sekėsi Julitai Ciūnytei, kuri laimėjo 2 bronzos medalius. Vieną moterų kūno fitneso virš 35 metų kategorijoje, kitą mišrių porų kategorijoje kartu su Andriumi Talačka. Netoli medalių buvo ir Vilius Petrikas, kuris jaunimo kategorijoje pateko į finalą, kur iškovojo 4-ąją vietą. Dar 3 klubo sportininkai – Marius Šileika, Lina Čepurnienė ir Martynas Peleckis – pateko į pusfinalius. Kazlų Rūdoje vykusiose bėgimo mėgėjų varžybose Trailgirių labirintai Helovynas, kuriame beveik 200 bėgimo entuziastų ir profesionalų iš visos Lietuvos varžėsi miške rengtose 3 skirtingų sudėtingumų ir ilgių distancijose, savo jėgas išbandė ir marijampoliečiai, kurie iškovojo nemažai prizinių vietų. 5 km distancijoje nugalėtojais ir prizininkais tapo Linas Diraitis, pirmoji vieta, Giedrius Šlekys, antroji vieta. Tarp moterų 5 km trasą greičiausiai įveikė Daiva Bielevičiūtė, antroji finišavo Jolita Višinskienė. 10 km distancijoje tarp moterų antroji finišavo Jurgita Pušinaitė.